As Trans.eu Baltic, today we are organizing an event for the shippers of Lithuania. Together with them, we are going to discover the functions of our product, which means automation, smart match, algorithm, and machine learning, which will support the daily activities of the logistics experts from the shippers. Let's take a look at it. Iš ties ši platforma, manau, bus labai naudinga daugeliui ateityje, kadangi ten galės visi surasti savo tinkamą informaciją. Platforma palengvins daugelio įmonių darbą ir tai bus optimizuotas darbas, transporto kaštai, įmonės kaštai. Ši platforma apima daug vežėjų, daug turi klientų. Manau, atskleidžia ją naudojantis daug galimybių. Logistikai mūsų daleisim, kai gaminti logistiką, tai ryški pagalba, greičiau susiras transportą, efektyviau paleisti krovinius, gauti krovinius, pristatyti krovinius. Efektyvumas. Platformoje numeris 4 bus viskas sujungta, kas būdavo galbūt kartais atskirais etapais. Atskirai su transporto kompanijom, ekspedicijom bendraujama, atskirai dokumentacija, atskirai komunikacijos, o platforma 4 bus viskas vienoje vietoje ir optimizuota. Asmeniškai tai galvočiau taip, kad tai yra automatizavimo procesas. Tai yra maksimaliai automatizuota dokumentacija, užsakymai, visas transporto valdymas ir kuo mažiau to žmogiško faktoriaus, klaidų ir taip toliau. Ir aišku, kaštų sumažėjimas. Atsakymas tas, kad būtų tiek transporto užsakymas, tiek kainodara, tiek transporto siekimas, tiek krovinio pristatymas. Viskas bus viename, bus galima staigiau viską operatyviau stebėti, informaciją turėti. Dėl išbandymo, aš manau, bet kuri įmonė ar kompanija, kuri bendradarbiauja su ekspeditoriais ar logistikos kompanijom, turėtų išbandyti platformą, optimizuotų darbą, galėtų greičiau rasti informaciją, greičiau rasti dokumentus ir padėtų tai kasdieniam darbe.